kodėl Bernardinams reikia jūsų paramos? Dėl to, kad kokios konfesijos jūs bebūtumėte ar jokios konfesijos neturėtumėte, tai yra leidinys, kurį rengia kultūringi žmonės kultūringiems žmonėms. Tai yra leidinys, kuris nerenka jūsų klikų ir pagal tai nekuria pačių kvailiausių antraščių. Tai yra leidinys, kuris nežemina žmogiško orumo ir už kurio turinį atsako savo srities profesionalai. Aš didžiuojuosi galėdamas prisidėti prie Bernardinų LT ir kviečiu jūs taip pat prisidėti pagal galimybes.